Labą rytą, draugai. Šiandien atsitiko vėl mums tokia problema, kad nustojo veikti parktronikas, žodžiu, nustojo veikti. Padarėm, dar priminsiu, Audi A6 C6 2007 metų. Padariau diagnostiką, rodo, kad galinis kairys, vidurinis daviklis. Tai va, ten parašyta yra angliškai. Tai va, daug man čia labai minėjo visi, kad reikia bamperį nuimti galinį. Čia dabar va jau išsirinkom viską, dėl to noriu parodyti, kai viskas vyksta. Vienu žodžiu, nereikia nuiminėti jokių bamperių. Šitoje mašinoje galiai yra 4 davikliai. 1, 2, 3 ir 4. Tai visi man sakė, kad reikia būtinai nusiminėti galinį bamperį, čia ardyti saloną, čia, kad ten varžtus pasiek kažkokius nusim bamperį, tada tik tai prieis prie daviklių. Vienu žodžiu, kažkada labai senai esu keitęs va šitą daviklį. Jisai man irgi neveikia, tai aš jį pakeičiau, iš vis nieko nenuiminėjęs, tiesiog užkišęs rankas. Dabar radom vieną tokį variantą, kad galima susimti galinį deflektorių nuo bamperio, kuris atrodo va šitai va. Matot? Atrodo šitai va. Jisai prisisuka 3 T25 varžteliais ir 2 T20 varžteliai iš kampų. Tai va atrodo. Ir va nuo bamperio jisai labai puikiai nusiema. Matot. Žinau, gal pašviest. Labai puikiai nusiema. Toks va galas lieka negražus. Ir va iš galinės pusės yra jau pilnas priėjimas prie visų daviklių. Nežinau, čia ar matysis, o čia va jau mano atjungtas. Bet galima prieiti prie visų. Čia va visur telpa ranka. Ir visus daviklius galima ištraukti, nenuėmus bamperio. Tai va. Pasirodo, nėra viskas taip sudėtinga, kaip ten kažkas rašė, kad būtinai reikia nusiminėti bamperį. Sakau, priėjimas yra puikiausias prie visų daviklių. Dabar daviklį įsigijom. Tai skiriasi spalva, va šitas mano va rodė, kad neveikia. Bandžiau aš dar pats su ranka tikrinti, įjungiau galinį bėgį ant stovinčios mašinos. Ir visi davikliai stuksi pridėjus pirštą, o šitas ne. Tai kaip sakau, mano spalva yra va šita. Šita truputėlį skiriasi. Bet va čia yra klipsai ir mes šitą galvutę pakeisim. Ir bus kitas daviklis su spalva, kuri reikalinga man. Kodas, detalės, jeigu gal kam reikia. Nežinau, čia ar sufokusuos. Nežinau, ar matysis, bet jeigu ką parašykit, parašysiu šituose komentaruose. Tai ką, tai būtų tiek. Dar kartą primenu, galinio daviklio pakeitimas, nenuėminėjant bamperio. Ačiū, kad žiūrėjot, iki.